Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Prieš pradedant rašyti laidą, aš apšiečiau Valdą, kad Ozo kine vis dar turėtų eiti filmas, kuris vadinasi Operacija Mincemeat. Apie tai, kaip sąjungininkai išdūrė nacius su savo puikia žvalgyba ir kontražvalgyba. Ir Valdas to nežinojo, ir daug kas iš jūsų, aš manau, irgi nežinojo, nu, kai kurie nežinojo, tai nueikit, jeigu labai norit pasinervuoti. Nes tame filme, subtitruose, nepriekaištingi lietuviški vertėjai Royal Marines verčia kaip jūreiviai, admiralitetą verčia kaip jūrų ministerija, man atrodo, kas nu, visai, nėra visai tas pats, ir daug, daug kito šlamšto. Pavyzdžiui, nuo savęs prideda, kalba du veikėjai, ir jie kalba apie tą išgamą, tą nenaudėlį ir taip toliau. Ir kiekvienas sveikiai mąstantis žmogus, kiekvienas sveiko proto žmogus puikiai supranta, kad kalbam apie Hitlerį. Bet vertėjas nusprendžia, kad mes esam durni, ir jis parašo Hitleris. Rusai tai vadina atsibetina. Aš jos fucking šaudyčiau. Šiandien tema? Jūrų blokada. Jo. Nes kontekstas yra tam labai tinkamas. Grūdų neleidžia išvežti iš Ukrainos Odesos, nes yra blokuojama Odesa. Na, blokuojama visa Juodosios jūros pakrantė. Tų uostų ten Ukrainoje, tarp kitko, ne taip mažai. Ir dalį užėmė, o ten Dniepro tas žemupys, tai ten tie labai svarbus Chersonai, Nikolaivai, arba ten neužėma, bet jie dar negali funkcionuoti, reiškia, žmoniškai. Tai Ukrainai yra didelė problema, kaip išvežti, ir čia visi tie geležinkeliai, jie ten iš tolo negali prilygti, nes 90% pasaulio krovinio yra pervežama jūra. Mhm. Žmonės dažnai nežino, jie net negalvoja, kad taip yra. Tai štai dabar turim tokią situaciją, ir dabar kažkaip, kai aš čia klausiau tos visokius variantus, ir kai buvo kalbama, o gal pavyktų kažkaip tą jūrų kelią, o kodėl nepašnekėti apie jūrų blokadą, kas tai yra? Ja. Nes žmonės įsivaizduoja ypatingai vat, kontinentinio mąstymo. Žmonės, tie, kurie gyvena tokiose sausumos valstybėse, jie galvoja, kad nu, tai ta jūra ten kažkur yra, bet šiaip jūra yra kraštas. Vat, tu priejai čia vat, kraštas. Vat, Lietuva dabar irgi čia kūrėm tokią daiktą, Lietuvos jūrų strategiją. Sako, kam tai reikia? Tai yra uosto vystymo planas, ten strategija. Tai vat, uostas yra sausumos galas, reiškia. O jūra po to prasideda. Uostas yra perinamasis punktas, jeigu taip galima žiūrėti. Mes vis dar mūsų tautinė sąmonė nėra jūrinės valstybės tautinė sąmonė. Ir dar kurį laiką nebus. Taip. Ir nereikia galvoti. Tokie dalykai nesidaro greitai, nes naujaisiais amžiais, pavyzdžiui, šis atskiros valstybės, tos, kurios gamina grūdus ir tos, kurios išveža. Tiesiog skirtingos tautos. Skirtingos savybės turi būti, skirtingos pasaulėžios, skirtingi tikėjimai netgi dažnai. Nes tie žmonės, kurie gyvena prie jūros, yra racionalūs, jie, reiškia, yra atviri, jie daug bendrauja, jie gali priimti kitaip manančius žmonės, nes jiems tiesiog nesvarbu, ką jie galvoja, dėl to, kad jie tiesiog turi daryti reikalus, ne, ir viskas. Ir jie labai užsigrūdina, jeigu jūs Londone pamatysit kokį vėlyvą rudenį 12 laipsnių šilumos per lietų bėgantį pusnogį žmogų, tai žinokit, jam tikrai nėra šalta. Nu tai va, tai vienu žodžiu, bet grįžkime prie tos blokadas ir aš gal pradėčiau truputį iš senesnių laikų, žinai. Nes dažniausiai visi galvoja, kad čia labai viskas modernu ir čia viskas labai kitaip. Nu, nieko čia kitaip. Labai įprastas dalykas. Pilietinis karas Jungtinėse Amerikos valstijose. Šito karo, o gal paimam dar senesnius dalykus, nepriklausomybės karą. Panašus reikalas. Taigi, nepriklausomybės kare, Jungtinių Amerikos valstijų dar tos kolonijos, dar jos net nebuvo valstijom kolonijos, josgi gyveno iš esmės iš to, kad eksportavo įvairias gerybės į Europą. Čia jų pagrindinis dalykas, ypatingai pietinės valstijos. Na ir natūralu, kad joms reikia jas parduoti. O ten dėl viena iš karo priežasčių netgi buvo. Tai, kad Britanija reikalavo, kad jie viską